labai įdomus suvokimas. Pavyzdžiui, per paskutinius 10 metų mūsų Europa, ne, joje gyvena beveik milijardas žmonių. Nu, Eurazijos žemynas, taip sakykime. Ne geografas, bet suprantat, ne, visos šalis ir taip toliau. Beveik milijardas. Tai per paskutinius 10 metų yra sukurtos tik tai 72 milijardinės kompanijos. Milijardinės. Suprantat, kad nu, Lietuvoje net yra milijardinė, ne? Maxima, VP Marketas, ne, Lietuvoje. O viso Europoje, kur beveik milijardas žmonių, tik 72. Įsivaizduoju? Bet tuo pačiu Europoje laimėta tūkstantis ir tūkstantis aukso medalių. Ką tai sako? Kad aukso medalį lengviau laimėti, negu sukurti gerą verslą pelningą, kuriame dirbtų dešimtis tūkstančių žmonių, kur uždirbtų, nu, čia vertė kapitalizacija milijardas, ne? Įsivaizduojat? Bet reikia, kad tai suprasti, taigi reikia suvokti. Dabar, jeigu kažką iš jūsų, kas nori sukurti verslų savo, gazdina, tai nekurkit. Jeigu jums reikia, kad kurti verslą motivacijos, nekurkit. Jeigu jūs nekaifuojat nuo stresų, problemų, negandų, nekurkit. Būkit pas kažką. Su kažkom komandoj, bet netemkit viską, nepatemsit. Bet esmė faktas koks, ne? Jūs turite suvokti realybę. Jis nemotivuojantį, nedemotivuojantį šitą realybę. Bet mes suprantam, kad laimėti aukso medalį arba ten dar kažką yra lengviau negu sukurti didelę, aišku, kompaniją. Aš nekalbu apie kioską, kebabą ar ten dar kažkur, ne? Servizą, plovyklą, taip toliau. Nu, tai čia net kiti ir to nesugeba bankrutuoja. Bet iš esmės, tai yra sudėtinga sistema. Daug yra geriau galbūt toj sistemai priklausyti arba būti kartu, kur jūs savo potencialą realizuosit. Tai čia va toks faktas, kurį reikia suvokti, kad an kiek sudėtingiau padaryti kažko vau, negu irgi vau, aukso medalį pabandyti laimėti, ne, reikia 20 metų sportuoti nuo vaikystės ir laimėsi, o bet visgi jų laimėta tūkstančiai, o įmonių sukurta reikia 72, įsivaizduoji. Reiškia, ten kiek sudėtingiau, nes kai tu aukso medalis, nu, tai tikėtina, kad tu vienas už save, įskiriant komandinį sportą, ne? O verslas yra daug visokių dalykų lemia. Ir todėl tai reikia irgi suvokti. Ir taip pat bonusas prie to ir motivacija visiems. Kol jūs dirbat 5 valandas, yra kas dirbat 16. Kol jūs dirbat 8, yra kas dirba 16. Kol jis dirba 10, yra kas dirba 16, alkani, motivuoti. Ir jie aplenks jūs. Ir jie padarys, ir jie nenumaldomai ateis. Kol jūs tinginiaujat ir ten abejojat, kiti dirba 16 valandų. Ir tai irgi reikia suvokti. Jeigu jūs norite kažką ekstraordinaraus, jeigu jūs norite ekstra rezultatų, jeigu jūs norite nerealaus, jo, nestandartinio gyvenimo, jeigu jūs norite. Tai verčia jūs keltis iš lovos. Pagalvokit apie tai.